įspūdingiausias karjeroje yra būtent šis Fukuokoje 2023 metų. Apgina pasaulio čempionės titulą plaukiant 50 metrų krūtinę Rūta Meilutytė. Medalius įteikia Fukuokos miesto atstovas ir Benedeta Pilato. Laimi bronzos apdovanojimą. Pernai jį triumfavo pasaulio čempionate plaukant 100 metrų krūtinę. Labai džiaugiasi tuo titulu. Lily King pagaliau iškovoja individualų medalį šiame čempionate. 100 ir 200 metrų distancijose nepavyko, atsigrėbė plaukiant 50 metrų. Ir dabar Rūta Meilutytė keliauja link piedestalo. Puikus sugrįžimas po pertraukos. Nesunku buvo tikėtis. Praktiškai turbūt kokiais 2019 metais, jeigu kas būtų papasakojęs, kas vyks 2023, tą žmogų buvo galima pavadinti kvaištelėjusiu, bet pasirodo, kad gali būti taip. Galima grįžti ir grįžti plaukiant tokiais greičiais, kokiais neplaukė niekada gyvenime. Nuostabu. Visi prizai medaliai įteikiami Rūtai Meilutytei, o po to klausomės mūsų šalies himno. Trūko, kad nukristų nuo piedestalo, nors iš kitos pusės turbūt paslaugus japonai būtų pagavę Rūtą Meilutytę. Na, kiek sutrumpintas mūsų šalies himnas, todėl ir giedoti jo nelabai išeina. Trečdaliu sutrumpintas reglamentas negailestingas, tam tikras laikas skiriamas šalies himnui, kadangi Lietuvos himnas yra ilgesnės trukmės nei numato reglamentas, jį organizatoriui patrumpina, bet galime giedoti tikrai patys namuose šiandien himną, nes tikrai yra dėl ko. Rūta Meilutytė pagerino pasaulio rekordą, vakar jį pakartojo, šiandien pagerino ir laimi pasaulio čempionato antrą aukso medalį ir keliauja džiaugtis, ilsėtis. Na,
įpratę, aišku, sportininkai, kad kitas sezonas laukia, bet Rūtos atveju net nežinau. Ji pati priima sprendimus. Aišku, po tokio nuostabaus pasirodymo labai laukiam Rūtos Tokijo žaidynėse, bet jos dar toli šiuo metu tikrai Rūta apie tai net negalvoja. Manau, kad nori palisėti, atsipūsti, praleisti gerai laiką su šeima, su artimaisiais, su draugais ir mėgautis gyvenimu, ką ji puikiai mus moko daryti pastaruosius kelis metus. Ir paskutinis individualus finalas jau ruošiasi startui. 400 metrų kompleksinių būdų moteris. Po to dar dvi estafetes matysime. Graži kova dar mūsų laukia.